Tarp politikų vis garsiau vėl kalbama apie siūlymą į taromatų sistemą įtraukti daugiau pakuočių. Pavyzdžiui, stiklinius stipriojo alkoholio butelius, stiklainius plastiko tarą, į kurią, pavyzdžiui, pilstomas pienas. Ir nors politinė valia galbūt ir atsirastų, tačiau su tuo nesutinka prekybininkų atstovai ir tas taromatų sistemas valdantys asmenys, kodėl domėjosi mano kolegė Aistė Valiauskaitė. Seime registruotas siūlymas plėsti taromatų sistemą ir į juos taip pat leisti mesti stiprių alkoholinių gėrimų butelius, stiklainius ir netgi pieno butelius. Apie tai kalbamės su aplinkos apsaugos komiteto pirmininkė Aistė Gedvilienė. Taigi sakykit, kodėl toks siūlymas? Labą dieną. Na, esam tikrai pasižymėję puikiai rūšiuojant būtent taromatų pagalbą. Atrodo, kad yra laika žengti antrą žingsnį ir plėsti taromatų užstatinės užstato sistemą ir įtraukti ir nealkoholinių gėrimų pakuotės. Atkreipsiu dėmesį, kad mes nekalbam apie stiklainius, mes kalbam tik apie alkoholinių gėrimų pakuotės. Aš manau, kad tai būtų tikrai patogiau kiekvienam vartotojui ir mes turime kurti sistemą, kuri tikrai veiktų. Dabar šiai dienai mes stiklo surinkimo užduočių neįgyveninam. Todėl turim žengti žingsnius, kurie padėtų įvykdyti mūsų įsipareigojimus Europos Sąjungai. Prekybininkai sako, kad nėra tam pasiruošę, nes stiklas užima daug vietos ir neturės kur dėti. Jūsų manimu, ką reikia daryti? Aš noriu visų pirma pabrėžti, kad sprendimai nebus staigus. Tikrai žinome, kad prašysim jau dabar vyriausybės išvados, kada bus padarytos ir tam tikros išlygos, na, tarkim, retiems alkoholiniams gėrimams, kam būtų tikrai per brangi taromatų sistema. Ir galvosim apie įsigaliojimo laiką. Aš manau, kad įsigaliojimas turėtų būti truputėlį pavėlintas iki 24 metų, kuomet baigėsi iš principo dabartinės sutartys su taromatų aparatais, dėl taromatų aparatų, ir tada bus galima kelti naujas sąlygas ir prašyti naujų taromatų su naujom galimybėmis. Tai aš manau, kad dabar ir yra tas laikas, kada reikia pradėti diskutuoti, kad verslas spėtų ir išdiskutuoti ir pasakyti, kur esminės rizikos politikams, na ir spėtų pasiruošti. Ar tai neatsilieps vartotojams, tai yra pirkėjams, nes jeigu prekybininkai sako, kad mums yra brangu, mums tai reikės labai daug kaštų, na, suprantama, kad tai gali atsiliepti kainai. Na, tiesą pasakius, kiekvieną kartą, kada priimami panašus sprendimai, iš karto grasinama, kad viskas pabrangs ir vartotojas turės susimokėti. Aš tiesą pasakius, nemanau, kad taip reikėtų vertinti. Aišku, tai bus diskusijų objektas ir mes tikrai išsiaiškinsim viską į detaliai, bet šiai dienai aš galvoju, kad vartotojui tas neturėtų kainuoti nieko, nes iš principo tai yra gamintojų, importuotojų atsakomybė surinkti ir išrūšiuoti visą sukuriamą tarą arba atliekas. Taip kad man atrodo, kad mes tiesiog padedam įvykdyti užduotis. Jūs sakėte, kad mes nepasiekėm savo stiklo tikslų. Kodėl reikėtų to siekti? Kokia to nauda? Na, mes esam Europos Sąjungos dalis. Mes esam dabar jau einam ir į žalią kursą ir stengiamės koja kojon neatsilikti nuo kitų Europos Sąjungos šalių. Na, yra užduotos užduotis ir mes esam įsipareigoję kaip šalis narė vykdyti tas užduotis. Jeigu mes jų neįvykdome, na, tai mes matome toj lentelėj kaip negebantį susidoroti su savo užduotim. Man atrodo, Lietuva tikrai gali tą padaryti. Na ir reikia žiūrėti, kaip būtų patogiau žmonėms rūšiuoti, o verslui pasiekti užduočių. Be to, kad mums yra užbrėžtas toks tikslas, kuo tai naudinga pačiai Lietuvai, aplinkai? Na, žinoma, tai bet koks atliekų patogesnis surinkimas reiškia, kad atliekų bus mažiau pamiškėse, pakrantėse, laukuose ir visur kitur. Tiesiog sudaryti patogią sąlygą žmogui rūšiuoti, tam, kad jisai turėtų tikrai gerą motivaciją, stiprią motivaciją, o matom, kad dabar rūšiuojant alaus tarą, kitų gėrimų tarą, kuri yra rūšiuojama taromatų sistema, na, tas padeda ir veikia. Mes turim tikrai puikius rodiklius. Tai manau, kad praplėtų sistemą ir įtraukus naujų komponentų mes tikrai susitvarkysim ir tikrai būsim pirmūnai Europoje. Tai tiesiog plėskim, eikim to keliu ir padėkim žmonėms būti tvarkingesniems ir labiau motyvuotiems rūšiuoti.
Labai jums ačiū. Taigi apie galimą taromatų sistemos išplėtimą kalbėjome su Seimo aplinkos apsaugos komiteto pirmininkė Aistė Gedvilienė.